Shinobi Peace, Return of the Ninja Master Abruga. Sega Genesis turi labai platų klasiką virtusių žaidimų spektrą. Turbūt geriausiais dvimečiais žaidimais apie ninjas galėtų tituluotis Ninja Gaiden serija. Gaila, tačiau būtent šis žaidimas niekada neaplankė kultinės Genesis konsolės. Lygiai kaip ir Final Fight, Ninja Gaiden taip ir liko saugomos po 9 užraktais Nintendo atstovybėje. Užuot nuleidusi rankas, Sega bandė užkamšyti savo siūlomų žaidimų asortimento spragas išleisdama populiariausių Nintendo žaidimų analogus. Vienas iš tokių buvo Shinobi. Jau pačioje Genesis gyvavimo pradžioje išspaudęs iš jos viską ir pateikęs nepamirštamą nuotykį aplenkusi visus iki tol išleistus Ninja Gaiden žaidimus. Po keletos metų išėjo tiesinys glumenančių pavadinimų Shinobi 3. Antroji dalis buvo išleista neužilgo po pirmosios dalies nešiojamai Game Gear konsoliai, kuri nesulaukė sėkmės. Bet nekreipkime į tai dėmesio. Svarbiausia yra tai, kad Shinobi 3 yra tiesioginis kritikų išgirtos pirmosios dalies tesinys, leidžiantis vėl lakstyti stogais ir mėtyti šiurkenais. Tik pradėjęs žaisti Shinobi 3 netruksi pastebėti, kad viskas, ką atsimeni iš pirmosios dalies, yra savo vietose. Istorija kaip ir anksčiau, lakoniška ir nereikšminga. Šį kartą tai tiesiog galutinis sąskaitų su blogiu suvedimas. Daugiau galėsite nebesijaudinti dėl kokios nors pagrobtos merginos. Shinobi 3 rasi 7 lygius, kurie patikrins tavo sugebėjimus ir kantrybę. Lygiai savo dizainą nieko nenusileidžia pirmtakui ir vietomis jį net lenkia. Shinobi 3 galima joti arkliu ar net plaukti reaktyvinę banglentę. Labiausiai mums patiko lygis, kuriame teko, krentant nuo uolos, kautis su priešais. Tokios vietos kaip ši ir epizodas, kuriame reikia skinti kelią per karinę bazę, fone lepsnuojant miškui, tikrai priverčia stebėtis Genesis galimybėmis. Garsus ninja taip pat atsinaujino. Dabar žymiai geriau animuotas ir išmokęs keletą naujų judesių. Pavyzdžiui, kybojama ant vamzdžio. Gaila, kad priešai išliko bemaž tie patys, kartais su jais kautis gali būti nuobodu. Tai negalioja bosams, kurie dabar lengvesni, bet ne mažiau įspūdingi. Gaila. Kurie kurdami trečią dalį nebesiryžo parodijuoti vakarų herojų, todėl čia nebesustiksime su žmogumi voru, nei Terminatoriu. Dėl sumažėjusio sudėtingumo lygio Shinobi 3 žaidžiasi netgi smagiau. Tačiau lengvas jis pasirodys tik patyrusiems žaidėjams, tuo tarpu serijos naujokams įveikti kai kurių žaidimo etapų iš pirmo karto tikrai nepavyks. Dėl pralaimėjimo kaltas nebūtina gali būti žaidėjas, Shinobi 3 valdymas vis dar gali kelti problemų. Ninja vaikšto per nelyg lietai, kartais sunku pasakyti, ar pavyks susikabinti ant atbrailos, ir dažnai atrodo žaidimas tyčia neleidžia atlikti gyvybiškai svarbaus dvigubo šuolio. Kuriai neužtiktinai padirbėjo ir su žaidimo garsu. Muzika kokybiška, bet jos nėra pakankamai daug, todėl kelis lygius iš eilės turėsi klausytis tos pačios įkyrėjusios melodijos. Shinobi 3 nebuvo didelis žingsnis į priekį nuo pirmosios dalies. Žaidėjų širdis skaudino neištaisytos pirmosios dalies klaidos ir per mažas naujovių aruodas. Kaltinti kūrėjus taip pat sudėtinga. Originalus iš Shinobi buvo pritrenkiamai geras ir sunku buvo kažką tobulinti ar pakeisti, neprarandant originalaus žavesio. Sega kurdama Shinobi 3 nerizikavo ir vėl pateikė šį kartą tik gerą žaidimą. Nepaisant to, Shinobi 3 privaloma išbandyti kiekvienam retro žaidimo fanui.